Taigi sveiki visi. Na, šiandien aš atstovauju folkloro ansamblį Laukis su jo vadove ir atstovausiu kaip individualiai veikianti folkloro tokia puoselėtoja. Iš tiesų truputėlį noriu tokia įžangėliai, kaip folkloro ansamblis tapo asociacija, kodėlgi mes įsikūrėme. Iš tikrųjų įsikūrėme, susibūrėme, tai 2010 metais. Na ir kiek pakoncertavus ar kažkokias vakaronės pravedus, supratome, kad tokie nepriklausomi niekam neįmanoma egzistuoti, bent jau norint organizuoti patiem tam tikras veiklas. Na ir tuomet susidomėjome, kaip mes galėtumėm, nes dauguma Vilniuje, daugelis ansamblių iš tikrųjų veikia nepriklausomai. Turbūt rajonuose yra situacija kitokia, kada ansambliai yra priklausomi yra kultūros centrams ar kitom įstaigom. Na, Vilniaus mieste iš tikrųjų yra nemažai ansamblių, kurie tarsi niekam nepriklauso. Na, todėl mes ir įsikūrėme, susikūrėme tą asociaciją. Tai bandysim. Kažkodėl tai man neveikia perėjimas. O, gerai. Taigi, pirmiausia, tuomet noriu pasiaiškinti, na, kas ta asociacija ir tas puoselėtojas. Asociacija tai nepelno įmonės juridinė organizavimo forma, ir kuri veikia visuomeniniais pagrindais ir jos tikslas yra koordinuoti tos asociacijos narių veiklą ir atstovauti jos narių interesams. Na, puoselėtojas, tai be abejonės tas pats žodis jau mums sako tai, kas puoselėja, augintojas, globėjas. Na ir būtent kas tai ta folkloro srities asociacija, nes asociacijos įvairios gali būti. Iš tiesų, folkloro srities asociacija tai rūpinasi lietuvių etninė kultūra, jos dvasinių ir medžiaginių turtų rinkimų, saugojimų, tyrinėjimų, gyvosios tradicijos plėtojimų bei sklaida, bent jau mes patys, kaip folkloro ansamblis Laukis, kuriant asociaciją, taip apsibrėžėme. Folkloro puoselėtojas tai fizinis asmuo, kuris įvairiomis formomis puoselėja folklorą, tradicijas ir jas skleidžia etnoregionams būdingą autentiškumą. Na, kas gali būti arba kas yra tos folkloro srities asociacijos? Tai be abejonės folkloro ansambliai, folkloro grupės, sutartinių giedojimo grupės, instrumentinio folkloro grupės, kapelos, folkloro arba liaudės dainų klubai bei etninės kultūros bendrijos. Kas tie folkloro puoselėtojai, kuriuos aš taip įvardinau? Na, tai patys folkloro ansamblių vadovai ir tuo pačiu tampa ir nariai, vykdydami tą veiklą, etnomuzikologai, etnologai, folkloristai arba etnokultūrininkai. Na, ir kuo čia išskirtinė ta asociacija arba kokie yra galimybės ir tiem folkloro puoselėtojams, kurie veikia individualiai. Na, tai asociacijos oficialiai turi savo logotipą, simboliką, antspaudą, sąskaitą ne tik Lietuvos bankuose, bet ir užsienio įstaigose gali turėti. Na, ir visų pirma, savo veikloje vadovaujasi visais Lietuvos Respublikos įstatymais ir savo asociacijos sukurtais įstatais vadovaujasi. Na, o folkloro puoselėtojai individualiai savo veiklą vykdo pagal pažymą arba verslo liudijimą, bei galima ir pagal paslaugų sutartį. Na, mūsų taip asociacija ir vadinasi folkloro ansamblis Laukis.
Ir visų pirma, kas yra tas folkloro ansamblis, pirmiausia, įprasta aiškinti, kad tai tradicinį folklorą atliekantis kolektyvas ir dažniausiai scenoje. Na, mes iš savo veiklos ir kiti ansambliai tikrai gali vardinti, kad visų pirmiausia, tai folkloro ansamblis tai yra bendruomenė. Tai yra bendruomenė, kuri veikia kartu, dalyvauja įvairiose veiklose, kuria tam tikrus darbus. Pirmiausia, kaip norisi man papriešti, tai yra bendruomenė. Na ir iš tikrųjų beveik visi folkloro ansambliai veikia, jų veikla nesibaigia tik scenoje, kaip koncertinė. Iš tikrųjų, jie veikia daug daugiau. Na, tai ir vakaronės vakarojimai su mokyklų, darželių, įvairiausių įstaigų, įmonių, bendruomenėmis. Organizuoja arba patys dalyvauja kūrybinėse dirbtuvėse, stovyklas, ekspedicijas ir ekspedicinę medžiagą šifruoja, rengia kalendorines šeimo šventes, įvairūs patirtiniai žygiai. Na, gali užsiimti ir leidybą. Na ir visa tai mums kaip asociacijai folkloro ansamblis Laukis iš tiesų leidžia veikti, organizuoti įvairias veiklas, tinkamai parengti asociacijos įstatai. Na visų pirmiausia, iš tikrųjų rengiant tuos įstatus, tai labai apgalvojom, kad tinkamai suformuluoti tikslus, uždavinius ir pačias nusistatyti ansamblio teisės, kuriomis mes vadovaudomėsi vėliau, galėtume organizuoti įvairias, kuo įvairesnės veiklas. Tai, tarkime, vienas mums svarbus iš mūsų prioritetinių veiklų rengti folkloro ekspedicijas, tai mes vienas iš mūsų uždavinių ir yra rinkti, saugoti, tirti, skleisti etnokultūros medžiagą, na, ne tik Lietuvoje ir už jos ribų, bendradarbiaujant su kitais archyvais, ansambliais ir kitomis švietimo ar kultūros įstaigomis ar pavieniais asmenimis, arba apskritai bendradarbiauti su kitomis panašių tikslų siekiančiomis Lietuvos ir užsienio įstaigomis. Arba viena iš ansamblių teisių, tai yra leisti informacinius, reklaminius, kitus įvairiausius garso vaizdo įrašus. Na, čia pacitavau tik tais keletą, jų, aišku, mes esame susikūrę daug daugiau, tam, kad galėtume veikti kuo įvairesnę, organizuoti kuo įvairesnę veiklą. Na, ir kokios yra apskritai tos finansinės galimybės veikiant teisėtai savo šalyje, tai folkloro asociacijų ir puoselėtojų kartu tos galimybės. Na, be abejonės, tai yra projektinė veikla patiem rašyti ir įgyvendinti. Taip pat įvairiausių veiklų įgyvendinimas ir savarankiškai bei bendradarbiaujant su kitais juridiniais ir fiziniais asmenimis. Na ir taip pat viena iš galimybių tiek asociacijoms, tiek individualiai veikiantiems folkloro puoselėtojams, tai yra Lietuvos Respublikos labdaros ir paramos įstatymo nustatyta tvarka gauti paramą, kaupti tas lėšas ir vėliau individualiai panaudoti jas ansamblio veiklai arba individualiai vykdomai veiklai. Na ir dabar konkrečiai pereisiu ir pasidalinsiu tą patirtimi, ką kaip asociacija folkloro ansamblis Laukis yra nuveikęs arba veikia. Tai įgyvendinti yra du projektai, kuriuos patys rašėme, patys įgyvendinome bendradarbiavimą su įvairiomis bendruomenėmis. Tai Lietuvių etninės kultūros paveldo išsaugojimas, tai yra panašių pavadinimų, mums buvo įdomu, Šakių rajonas ir vėliau pasirinkome kitais metais į Joniškio rajonas. Tai aišku, tų projektų rėmose mes ir išsileidome ir bukletus, ir leidinėlius, ir
pirkome instrumentus, nes be abejonės, kokia tai yra koncepcija pačio projekto ir idėja kokia. Tai, žodžiu, mes visuomet, kada tai buvo organizuojamos ekspedicijos ir jos organizuojamos yra būtent Liepos pradžioje, tai mes visuomet ten, kur apsistojame toje vietovėje, Liepos 6-ąją koncertuojame, kartu gėdame himną, bendraujame su tuos gyvenvietės miestelio bendruomenė ir taip susipažindami arčiau ir vėliau užrašinėjam folklorinę medžiagą. Na ir į tą pačią vietovę, kurioje būname apsistoję, grįžtame po gero pusmečio, išanalizavę užrašytą folklorinę medžiagą, išsišifravę, parengę koncertinę programą. Na ir grįžę mes, aišku, pasikviečiam ir ryškesnius pateikėjus, kurie atlieka ar kūrinius, ar dainuoja, ar pasakoja, ar groja. Taip pat ir mes parodome, kas jų krašte yra, koks tas nematerialus paveldas, ką jie turi. Visada stengiamės įgyvendinami tuos projektus pritraukti jaunimo kuo daugiau, kad jie pamatytų, kad kuo unikalus, kuo išskirtinis yra jų kraštas. Na, viena irgi dalyvaujant kitų juridinių asmenų projektinėse veiklose, iš tikrųjų bendradarbiauta su daugeliu įstaigomis ar viešosiomis įstaigomis, taip pat ir asociacijomis. Ir kaip matote, visas sąrašas yra su įvairiausių miestų, Širvintų nuolat, Varėnos ar Druskininkų ir kitų miestų kultūros centrais. Gražiai su bendradarbiautas su Ukmergės rajono Lyduokių kaimo bendruomenė, Prieno rajono Jiezno gimnazija, dalyvaujam Lietuvių etninės kultūros draugijos rengiamose projektuose, Vilniaus etninės kultūros centro, Klaipėdos etnokultūros centro, Lietuvos muzikos ir teatro akademijos, taip pat ne vienam projekte dalyvavom Vilniaus universiteto baltistikos katedros projektuose, nes mūsų ansamblius dainuoja, atlieka ne tik lietuvių tradicinį folklorą, na, bet ir gilinamės latvių tradicinį folklorą, nes mūsų vienas iš narių yra latvis, taip kad tenka subendrauti ir su latvių folkloristais bei bendradarbiavom su baltistikos katedra Vilniaus universiteto. Ne vienam projekte kartu dalyvavom su asociacija Mentor Lietuva, kuri būtent dirba su asocialių šeimų vaikais, rengiant stovyklas įvairiausias kūrybinės dirbtuves. Taip pat bendradarbiavom ir su VŠI Vikingų kaimo ir įvairiom panašiomis įmonėmis ar įstaigomis. Asmeniškai iš asmeniškai savarankiškų sukauptų asociacijos lėšų yra suorganizuota 10 folklorinių ekspedicijų įvairiausiose Lietuvos rajonuose ir žodžiu, kaip minėjau, tai panašiai veikiam ne tik įgyvendindami tuos projektus, bet iš tiesų panašią veiklą vykdom ir šiaip iš savarankiškų lėšų, rengdami tose vietovėse koncertus, sugrįždami į tas vietovės, bei užrašinėjant tautosaką. Na, vykdant įvairiausias veiklas, jau turiu galvoje ne galbūt projektinės, bet nuolat bendradarbiaujama yra su Vilniaus etnės kultūros centru. Kiekvienais metais bendradarbiavom su Vilniaus universiteto studentų korporacija Republika, kuri studentai yra politologai. Daugelį metų su Dieveniškių technologijų ir verslo mokykla apskritai rytų Lietuvoje įvykdytos įvairios veiklos su įvairiomis mokyklomis, darželiais, niekada, iš tikrųjų visada, kada darželiai kreipiasi, tai visada stengiamės bendradarbiauti su jais ir
pravestas ir užgavinės, ir rasos įvairiai, žodžių darželiai galvoja, kreipiasi, kad juos pakonsultuoti, kaip tai daryti. Na ir bendradarbiavom be abejonės su kitais folkloro ansambliais, rengiam kartu įvairiausius koncertus. Na taip pat savarankiškai irgi organizuojame įvairius renginius, kuriam įvairiausias koncertinės programas, kūrybinės dirbtuves, stovyklas, šventes, kurias dažnai rengiam gamtoje, natūraliai, mes stengiamės iš tikrųjų ta veikla nesceninė yra daug platesnė, nes norisi to patirtinio, to prigimtinio patyrimo žmonėms suteikti. Na, taip pat išleista kompaktinė plokštelė, šiuo metu rengiama antroji kompaktinė plokštelė, visiškai įrašinėjama iš savo lėšų, savarankiškai sukauptų asociacijos lėšų. Na, teko dalyvauti ir ne vienam socialiniam projekte arba iniciatyvose, tai ansamblio bendruomenė kartu su vaikais dalyvavo kamštelių vajuje jau pagarsėjusiame ir žodžiu gaminome, kadangi laukis, tai pati reikšmė yra žirgas su žvaigžde kaktoje, tai ansambliečiai kartu su vaikais rinko kamštelius, na ir vėliau štai gimė toks kūrybinis darbas ir laimėjom prizinę vietą tame projekte, vieną iš pirmųjų vietų. Su prizais taip pat dalyvavom ir aplinkosaugos ministerijos projekte lubinų skinimo, mažinant šitą kultūrą, tai mes žodžiu, fotosesiją apturėjome, kur skynėme lubinus, taip mažindami tą kultūrą mūsų Lietuvos laukuose. Na ir šiek tiek savo asmeninės individualios, kaip folkloro puoselėtojos patirties, noriu pasidalinti patirtimi. Na, iš tiesų, tuo noriu pasakyti, kad galima daug įvairiausių veiklų vykdyti, veikiant individualiai, jeigu tik tais tu turi daug idėjų toje srityje, folkloro puoselėjimo srityje ir ne tik dirbant tam tikrose įstaigose. Na, yra galimybės sudalyvauti, aišku, rašyti ir gauti individualias kūrybinės stipendijas, individualias edukacinės stipendijas, kuriomis galima gyvendinti ne vieną kūrybinį darbą arba gaunant edukacinę stipendiją, tai kelti savo kvalifikaciją ne tik Lietuvoje ir užsienyje, dalyvauti konferencijose, seminaruose, stažuotėse, taip kelti savo kompetencijas arba dalinti savo patirtimi ir tam gaunant lėšų. Taip pat individualiai dalyvauti kitų juridinių asmenų rengiamose projektuose, įgyvendinti irgi tam tikrus kūrybinius darbus arba veiklas. Na, tai man irgi ir kompaktinės plokštelės parengiant įvairiausius leidinius ir įvairios, dalyvaujant įvairiose kitose veiklose, kaip archyvinių folkloro garso įrašų skaitmeninimas ir tyrimai. Ir teko dalyvauti kūrybinės partnerystės projekte, kur kaip kūrybinė praktika veikiau mokyklose, aišku, folkloro srityje, įvairių renginių vedimas ir taip toliau. Iš tiesų, tų galimybių yra daug, bet, kaip sakau, turint idėjų, knipžda galvoje tos idėjos, tai tų galimybių visada atsiranda ir ne tik dirbant tam tikrose įstaigose, bet galima kuo puikiausiai vykdyti veiklas ir dirbant pagal individualią veiklą, veiklos pažymas, verslo liudijimus ir žodžiu tiek kaip folkloro ansambliui, tiek
individualiai kaip folkloro puoselėtojai. Na, tiek iš tiesų šiandien norėjau pasidalinti savo patirtimi ir folkloro ansamblio kaip asociacijos srityje ir savo individualioje žodžių veikloje. Ir norėčiau palinkėti iš tikrųjų įkvėpimo tiek folkloro ansambliams vykdant veiklą, tiek tiems folkloro puoselėtojams vykdant įvairias veiklas. Tiek. Labai ačiū, Lijana, labai įdomus pranešimas ir labai vertinga, man atrodo, čia kažkaip dar prisimenant prieš tai klausimą dėl apskritai katalogo, tai prasmės arba ateities perspektyvų, tai manau, kad vienas iš galimų ateities renginių galėtų būti būtent kataloge užsiregistravusių organizacijų prisistatymai tokio formato renginiuose ar ne, nes žinoma, laukį daugelis žino, kaip puikų kolektyvą, bet pamatyti tą bendrą visumą, kokios veiklos ir koks visas spektras, labai tikrai įdomu. Aš kol kas nematau klausimų, tai tą progą aš gal norėčiau paklausti kol kas. O kokie nu, sunkumai tokie vat, visiškai praktiniai, kokius matytumėte sunkumus, kai veiki kaip vat, nepriklausoma nevyriausybinė organizacija. Ką galėtumėt pamatyti arba gal pasidalinti? Pradėsant tą mintį, tai iš tikrųjų iššūkiai gal tos tokie sunkumai labiau kuriant tą asociaciją, nes tuo metu prieš 10 metų, kada mes kūrėmės, nebuvo folkloro ansamblių, dar nebuvo įsikūrusi į savo tą juridinę tą formą organizavimo kaip asociacija. Ir galbūt nebuvo tokios kažkokio tai pavyzdžio, kuo sekti, kaip tos įstatus pasirinkti, kas kokie žingsniai. Na, iš tikrųjų, tuomet tokia ir galbūt tokio iššūkių daugiau ir buvo susidurta, bet kažkaip mes komanda trys ansambliečiai susibūrėme ir bandėme aiškinti apskritai, ką asociacijos veikia, kaip čia kas ir veikia, nes tai yra ne pelno siekianti organizacija. Ir iš tikrųjų, ir dabar mes veikdami nėra apmokami atlyginimai kažkam, nei vadovas ar dar kažkas, tai be abejonės tik tais mes, kada jau darome metinės ataskaitas, tai tik yra buhalteriui vieną kartą metuose sumokama. Šiaip iš tiesų, nebent jeigu kažką apmokėti per projektinės veiklas, bet savarankiškos lėšos yra naudojamos būtent tai veiklai įgyvendinti, kurią mes ir organizuojame savo veiklas, kurias mes įgyvendinam. Tai tie sunkumai ir iššūkiai tai ir buvo kuriant tą asociaciją pačią. Ir sekant tuo mūsų pavyzdžių, kai kurie ansambliai irgi kreipėsi į mus, sužinoja, kad mes esame asociacija, kaip tai padaryti, kas po ko seka, kaip tos įstatus tinkamai pasirengti, tai visada pakonsultuoju, jau dabar turėdama patirties, kaip tai padaryti ir pasidalinu ir savo tais įstatais sukurtais, kad galėtų ir kiti ansambliai įteisinti tą tokią nevyriausybinę, įsiteisinti save kaip nevyriausybinę organizaciją ir galėtų vykdyti daug veiklų įvairiausių, ne tik koncertuojant scenoje, tik prisistatant save. Tai man atrodo, kad tie sunkumai tik pradžioje, o vėliau tik tai yra gera patirtis. O tarkim, paramos mechanizmai, pavyzdžiui, jie yra nu, tai pakankami jūsų manimų, ar jūs lengvai laimite, pavyzdžiui, projektinius konkursus, ar turite daug sudėti sunkumų, ar dar gal tuo galėtumėte irgi pakankami? Taip, tie paramos tokie, aišku, be vienas mes daug koncertuojame, daug organizuojame įvairiausias veiklas ir dažnai gauname tą atlygį ansamblio sąskaitą.
Taip pat, rengiant projektus, tai manau, kaip ir kiekviena, kaip ir kiekvienas ar individualiai rašantis projektą, ar nuo įstaigos, su įstaiga, ko gero visą laiką pirmieji blynai būna prisivilę, nudegi, vieną, antrą kartą, bet paskui juos išmoksti parašyti, žinai, į ką kreipti dėmesį, gerai įsistudijuoji prioritetus fondų, į ką teikia žvilgsnį norint laimėti. Tai aišku, tie pirmieji blinai prisivilė buvo taip pat, bet vėliau jau suvoki, supranti, kaip tai reikia daryti ir nebėra jokių sunkumų. Tai aišku, tai visa tai yra kas pirmą kartą, bet... Bet taip ir mokomės, kaip ir vaikai mokykloje, taip ir bet kur mes visur gyvenime, iš tikrųjų. O šiaip tai ir tas dabar 1,2% parama, kuri taip pat į sąskaitą plaukia, asociacija turi tokį tokią teisę. Taip, kad tos lėšos iš tikrųjų susikaupė ir daug ką mes iš savarankiškai sukauptų lėšų vykdome tas savo veiklas ir gyvendinam idėjas, žodžiu. Taip. Dar turime iš Facebook transliacijos žiūrovų stebėtojų vieną klausimą, kaip išgyvenate pandemijos sąlygomis? Ar pajutote... Ar pajutote skirtumus ir ar tai buvo iššūkis? Taip, tai žinoma, kad pandemijos metu veikla jie ženkliai sustoja arba net visai sustoja, bet iš tikrųjų šiuo laikotarpiu repetuojam vis tiek Zoom platformoje, nesustojam ir nebuvome sustoję tiek pavasarį, tiek dabar. Na ir iš tikrųjų pandemija galbūt apriboja tą gyvąją veiklą, bet atliekame tuos darbus, kuriuos reikia prie kompiuterio sėdinti. Tai šiuo metu, kaip jau sakiau, rengiam kompaktinę plokštelę, tai ir mūsų garso režisierius, kuris yra irgi ansamblietis, dirba, na ir aš dirbu ties tuo. Na, iš tikrųjų, atliekame kitus darbus, bet repeticijos nesustoja, be abejonės ta gyvasis judėjimas sustoja, bet tam yra idėjų gvildenimas, žodžių susistatymas, planavimas, ateities planams. Tai iš tikrųjų, kaip visada, reikia naudotis, jeigu negali kažko vieno, galima kitoj srity tobulintis. Tai va. Dar turime bendrą klausimą Vidos dėl socialinių garantijų ir apskritai uždarbio. Tai aš manau, kad galbūt mes dar prie šito klausimo galėsim grįžti po visų lietuviškų pranešėjų tos dalies, bet galbūt dar Lijanai prieš paleidžiant, nepaleidžiant, tik tai šią dalį vaigiant, dėl tų socialinių garantijų apskritai. Nu, jūs, aišku, turbūt dirbate ne tik... Esate šioje nevyriausybinėje organizacijoje, bet dar turbūt turite galbūt ir kitų atsakomybių ar veiklų, už kurias gaunat kažkokį uždarbį. Bet jeigu galima paklausti, kaip yra su tom socialiniam garantijom, jeigu esi, ar įmanoma apskritai išgyventi, jeigu esi nevyriausybinės organizacijos darbuotojas ir atsakomybės? Aš manau, kad būtų įmanoma, bet aš kaip minėjau, kad mūsų asociacijos vadovas, šiuo atveju aš, atlygio negauna iš šitos veiklos, mes labiau ją siejame visuomeniniais pagrindais. Iš tiesų, kadangi aš pati individualiai dirbu kitus darbus, tos socialinės garantijos mano yra kituose darbuose, ir kaip minėjau, aš kaip pati individualiai veikianti kaip folkloro puoselėtoja, kurią aš įvardijau, kaip etnomuzikologija, kaip čia pavadinsi, žodžių terminas nesvarbu, taip pat visus mokesčius moku individualiai, veikdama pagal individualios veiklos pažymą, taipogi dirbu ir kitose darbo vietose.